Rugpjūčio 26 dieną Prienuose savivaldybės atstovams ir visuomeniai buvo pristatytas kelio Kaunas Prienai ruožo nuo Garliavos iki Prienų rekonstrukcijos projektas. Projektą pristatė susisiekimo ministras Marius Kuodis su komanda. Kelio rekonstrukcija turi būti užbaigta iki 2026 metų, tačiau ministras pripažįsta, jog tam kyla nemažai iššūkių. Pasižiūrėkime, kaip vyko pristatymas. Pirmą kartą su Prienuose, daug kartų pravažiavęs pro šalį, bet pirmą kartą. Ir tikrai, kaip sakė administracijos direktorė, kaip sako, net ir kamščiai tam tikrai yra. Ir reikėjo paieškoti, kur automobilį pasistatyti. Tai, man atrodo, daug ką pasako. Šiandien mes susirinkom apie vieną kelią pakalbėti, kurį puikiausiai žinot. Specialiai juo iš Vilniaus ir atvažiavo su komanda. Tiesiog noriu tik kartais įsitikinti, aš tikrai esu važiavęs, bet kaip važiuoji neturėdamas atsakomybės už tą kelią, tai vienai važiuoji. Bet dabar, kai važiuodamas visais keliais galvoji, ar čia viskas gerai ar ne, požiūris šiek tiek pasikeičia. Ir aš, kaip sakau, ant savo stalo turiu 4 strateginius projektus. 4 labai aiškius valstybinės reikšmės, kuriais domiuosi kiekvieną savaitę. Tai yra pirmas, tai yra Via Baltikos kelias, tai yra transeuropinė Europos reikšmės koridoriaus dalis. Ir neseniai Marijampolėje pristatėme visus rekonstrukcijos planus atkarpai nuo Marijampolės iki Lenkijos sienos. Tai yra pirmas objektas. Antras objektas visiems yra aiškus, tai yra Vilnius, Kaunas, Klaipėda ir labai daug matot darbų, kas važinėja aplink Kauną vykstančių. Tai yra antras objektas. Trečias strateginis objektas tai yra Utenos plentas, kurį aš atvirai galiu pasakyti, tai yra Lietuvos gėda. Kai neturime jungties normalios su šiaurės visa Lietuva ir jau yra klausimas, ar tikrai iš eismo saugumo pusės yra saugu važiuoti, nes su tokiais šokinėjimais, ypač vasarą, kada karščiai buvo automobiliai važiuoti. Ir ketvirtas objektas, tai yra dėl kurio susitikome čia, tai yra Kaunas, Prienai ir po to Alytus kelias ir atkarpa. Šiuo keliu, jisai tiesą pasakius, net yra intensyvesnis negu Utenos plentas, vidutiniškai per parą. Pravažiuoja paskutiniais skaičiais ir kolegos patikslins, iš kur 11,5 tūkstančio automobilių per parą ir labai gražiai, jeigu čia važiuojant, matėsi. Greitis 70, lenkti negalima, tai tik ramiai iš Kauno. Ramiai, neskubėdami ir judame, mes puikiai suprantam, kad tai yra Kauno regiono dalis. Alytus, pagrindinė arterija, pagrindinė jungtis su pietų Lietuva. Apskritai eismo intensyvumas, kiek rodo skaičiai, per 15 metų paskutinį išaugo 40%. Daugiau, manom, neaišku, kaip bus, bet galbūt tas didžiausias srautas galėtų būti 15 tūkstančių automobilių per parą, ne didesnis, bet faktas, kad dar didėjimų perspektyvos tikrai yra. Kas yra įdomu, specialusis planas kelio rekonstrukcijai pradėtas rengti buvo inicijuotas 2012 metais. Tai praktiškai 10 metų. Projektas patvirtintas berods 18 metais abiejų savivaldybių, tiek Prienų, tiek Kauno rajono. Galbūt ir nenuostabu, nes tikrai patį kelią gal 80 kartų kerta įvairiausių inžinierinių statinių ir dujotikis kažkur eina, ir geležinkelio vežėjai yra, ir apskritai miestai, nuovažos, į namus. Tai tikrai objektas yra sudėtingas, bet turbūt daug ką pasako, kai pradedam rengti projektus ir po to politiškai pradedam rengti turbūt, kad nuramintume visus, bet neturime matymo, ką darysim toliau. Aš šitoje vietoje ministerijoje esu labai aiškiai pasakęs, jeigu mes neturime plano kažkokio, ką tikrai tiksliai darysim, tai tokių specialiųjų planų ir neinicijuosim. Matysim, kaip seksis ir kaip bus.
Tai gerai, kad turime specialų planą, bet realiai pradėjus dirbti, jokie darbai nebuvo numatyti, jokios strategijos nebuvo, finansavimas nenumatytas ir neužtikrintas. Ir aš iš tiesų noriu padėkoti ir Seimo nariams, kurie, turime gerbiamą Kupčinską čia, kurie tikrai domėjosi ir man nuo pat darbų pradžios skambino ir klausė, kaip bus atkarpa. Ir šiandieną šita kelio atkarpa yra įtraukta į vyriausybės programos priemonių įgyvendinimo planą, ko irgi anksčiau nėra buvo. Tai kitaip sakant, taškas pradžiai, atspirties taškas labai aiškiai pradėtas. Kuo galiu pasidžiaugti, kadangi komanda žinojo, kad čia važiuojam ir reikia tikrai būtinai nuo kažko startuoti, tai vat kaip tik šiandien pasirašiau įgaliojimą automobilių kelių direkcijai pradėti viešųjų pirkimų procedūras dėl žemės pardavimo visuomenės poreikiams. Tai yra per rugsėjo mėnesį vėliausiai turi būti paskelbtas viešasis pirkimas ir galima sakyti, nuo šiandien mes pradedame jau teisiškai dirbti su žemės parengimo procedūromis. Tikriausiai bus sudėtinga, nes reikia paimti tikrai labai didelę hektarės, galės kolegos pakomentuoti teritoriją, apie 300 savininkų. Tai turbūt gali įvykti visko, kad nestabdytumėm laiko ir kad bandytumėm suspausti viską maksimaliai. Mes lygiai taip pat pradedame paraleliai su žemės parengimo procedūromis su prieš projektinių pasiūlymų rengimu, kad priimtumėm galutinius sprendimus dėl alternatyvų, kokio pločio turi būti kelias, kiek juostų ir panašiai su įvairiais sprendiniais. Ir iš karto po to pradedam jo projektavimo darbus, kad pabaigę su žemės parengimo procedūromis jau turėtumėm projektą ir iš karto galėtumėm skelbti rangos darbų pirkimus. Terminas, aš žinau, kad tie terminai, kurie yra pozityviai, daug ko nenuteiks, bet dėja čia yra ir optimistinis variantas. Bandysim padaryti viską. Žemės paėmimas ir kelio projektavimas, tai maždaug iki 23 metų, 24 metų sandūros. Ir 24 metais mes tikrai galime startuoti su ranga, iš karto su abiejais etapais. Kas iš mano pusės yra svarbiausia, nepadaryti klaidų. Aš manau, kad Lietuvoje tikrai yra padaryti klaidų, nes Panevėžio aplinkelis yra, kur 2+1 juosta ir ten, jeigu kas nors sugenda, nepavažiuosi ir pats važiavau paskutiniais mėnesiais ne vieną kartą, tai nedaug dėlė, kad būtų tas ir čia. Sieksime užtikrinti 90 km per valandą greitį, aš nežinau, galbūt atkartomis galime ir didesnį. Labai svarbu ir noriu paprašyti ir jūsų visų, kai mes parengsime prieš projektinius pasiūlymus, tada tiesiog yra būtinas viešas aptarimas, nes man irgi baisu, jeigu mes pridarysime žiedinių sankryžų su dideliu greičiu, tai aš bijau, kad galim baigti blogiau negu yra dabar, kad saugiau bus, tai tikrai saugiau, bet ar geriau bus, nesu tikras, tai dėl to aš tiesiog tikrai pažadu. Ir to pažado mane verskit laikytis. Tikrai viską viešinsim, tikiuosi dar čia bus ne vienas aptarimas, visus projektus, kad tikrai galėtumėm padaryti maksimaliai gerai tai, ką pradedame ir kad po to, po kelių metų, kas nors nesakyti, galėjom daryti daug geriau. Tai galbūt toks mano įvadas ir aš iš karto perduodu žodį automobilių kelių direkcijos vadovui, kuris galės detaliau parodyti tuos etapus ir galėsim padiskutuoti ir atsakyti klausimus, kodėl terminai vienokie ar kitokie. Tai ačiū labai. Dėkui ministrui už puikią įžangą. Aš iš savo pusės pratęsiu trumpai papasakodamas apie šitą projektą, kas yra turbūt jau tikrai žinoma. Projektas prasideda Kauno rajone, Garliavos skirtingų lygių sankryžos ribose. Toliau, reiškia, vyksta trasa per Prienų rajoną. Ir nuo 11 iki maždaug 19 km trasa praeina Kauno rajono savivaldybės teritoriją, nuo 19 iki 32 Prienų rajono savivaldybės teritorijomis. Padėtis yra tokia, kad
Pirma dalis atitinka antro techninės kategorijos kelio parametrus, kur asfalto plotis yra 9 metrai, sankasos plotis 13, o nuo 13 iki 31 km atitinka ketvirtos kategorijos kelio parametrus. Eismo intensyvumas 2017 metais palyginus su dabar padidėjęs yra gan ženkliai, nuo beveik 9800 automobilių per parą iki 11000 automobilių per parą. Ir palyginus duomenis matome gan didelį augimą ir prognozuojamas eismo intensyvumas 40 metais planuojamas iki 15 000, iš kurių maždaug 1000 virš yra sunkiasvoris transporto priemonės. Pagal specialųjį planą buvo numatyta įrengti kelią, rekonstruoti kelią į antros A kategorijos kelią, ir tai būtų 3 eismo juostos, besikeičiančios, 2+1, kaip tai vadinama, ir projektinis greitis 90 km per valandą. Pagal tuo metu galiojančius normatyvus buvo kelyje tam tikri ruožai, kur turėjo eismas būti organizuojamas 1+1, tai reiškia, tose vietose būtų susiaurėjimas ir būtų problema su pralaidumu. Tačiau keičiantis technologijomis, šiuo metu yra įmanoma visą kelio trasą, pradedant nuo Kauno rajono ir Prienų rajone, padaryti 2+1. Kelyje yra numatytos 5 sankryžos ir iš principo, rengiant techninį projektą, bus priimti sprendimai, kokios jos turi būti, reiškia žiedinės, šviesoforai ar dar kažkokios kitokios formos, tai turės atsakyti projektuotojai. Ir kaip minėjo gerbiamas ministras, bus tariamasi su visuomene ir ieškoma patogiausių variantų. Į rekonstruojamą kelio juostos ribas patenka 274 sklypai. 121 sklypas yra Kauno rajone, 153 Prienų rajone. Būtina išpirkti nemažai žemės ir tai yra maždaug 42 hektarai. Buvo pristatymai, buvo parengtos 4 alternatyvos, pradedant 1+1, 2+1 paprastai, 2+1 su jungiamaisiais, 2+2, iš jų buvo pasirinkta alternatyva 2+1, viso 3 eismo juostos, 2 viena kita eismo krypčiai, ir eismas keistusi maždaug kas 1,5–2,7 km. Įrengimi jungiamieji keliai aplinkinėmis teritorijomis susisiekti. Ir projektinis greitis planuojamas 90 km per valandą. Įgyvendinimo kaina preliminari yra iki 90 milijonų eurų. Iš tikrųjų, galutinė kaina paaiškės, kai bus parengtas techninis projektas. Ir jau finalinė kaina yra tada, kai atliekami yra visi viešieji pirkimai. Pagal šitą pasirinktą alternatyvą galima pradėti iš karto žemės paėmimo procedūras. Užtikrinamas kelio ruožo homogeniškumas ir atitinkamai kelias atitiks eismo srautus ir saugos standartus.